Nu tai Dominikai, kas atsitiko? Plyšo diržas. Važiavom jau išraido, ne? Jau pasimaudė viskas. Benzo dar sustojo užsikrėti. Nu, aš važiuoju prieki karočią ir žiūriu, kad Roksas dingo iš veidrodėlio. Ok. Prikala, esu matęs tik Facebook'e, bet karočią va. Pusė ahujėlė, nu. Ką? Pakalmosi mane. Taip, tave. Karočią, kas norit fotkės 5 eurai, bl***. 5. Va, karočią, šitą žveriuką. Ką čia, nu, pafilmuok aplinkai? Filmuojam, filmuojam. Ne, oficialus atidarimas. Ką? Tai čia tu važiavai, kai mes... Jo, aš nieko nesu. Ką jūs, hebra, nes aš tai va baisiai stumiu, karočią. Baisiai stumiu, esu erana. Kaip jums, hebra, diržas? Balto Rokso. Malosi diržas. Per 5 dienas nebėra diržo karočią. Va taip va, čiuakas diržas. Problema, kur man 3, 2, 1. Op.